ir einame su knysliuku, neklausinėkit mūsų. Kokia? Neodok. Uuuu. Nu, show me savo secret powers. Tavo slaptą galią yra surasti atsarginį tą kelią, ne? Aš turiu geresnių balių. Ne, sakysiu. Tu turi geresnių balių, sakai? Balių. Balių, sako, jinai turi geresnių. Eisim per beždžionių tiltuką, ne? Kuris visai ne beždžionėms skirtas. Kaip kas? Visiška priešingybė kažkam. Kas būna, kai stabilus ir nestabilus dalykai susieina į vieną vietą. Tarararam. O būna problemsai jo. Aš rimtas kaip visad. Tik nereikia čia, gerai? Eik tiesiai, nes man sunku tave filmuoti kitaip. Aš užsikabinau, negaliu. Eik tu, aktorėlė. Užstrigau. Kas? Agė. Aktorėlė, tu aktorėlė. No. Atskraido į Balį, dar kokią nors salą. Su tiltukais tarp tiltukų vaikštom tarp salų. Va taip va. Kokia čia poezija. Šis dalykas darosi nebestabilus, kaip ir... Kai kas... Tavo tas žvilgsnelis. Tokia apsimeti, kai esi pikta, ne? Už tą visą tiesą. Tiesa skaudina, taip. Again and again. Visus aš išeinu. Nevadovauk. Nevadovauk. Čipso. Kodėl? Čia kai nepratelpų pro urvus, ane? Ateik čia. Gausi mušti. Kur ten išėjai vieną patį? Draugiškumo išsikūnyjimai. Kad ir kur beitume, kad ir kur bebūtume, mes visada vieni. Sakiau apsirengti. O, tau bus karšta. Neimk to mėgstinio. Sakiau, pasiimsi mėgstinį. Ne, man bus karšta. Šaltišiau. Duosiu džemperį, nori?
Į pirštinaitės. Į kepurikę. Nori kepurikės? Nori kepurikės. Kodėl? Aš pasiūliau tik iš mandagumo. Nuimk jį. Eik. Nušalsiu savo makufelį. A jau šilčiau? Taip. Melin kepuraitė. Jau namo, ką tik išlindom į gamtą. Gamta netrodo, kad bus labai. Labas rytas ir tau. Dėkis tą šalmą. Nesidės šalmas. Kodėl? Nes per anksti. Ne per anksti, ne per anksti. Kiek daug fainų vičigių pagrilinti. Joninėms. Ir čia galėtum laužavėti pasidaryti. Daug vietos pagrilinti. Na, aulinukus gavom, kas yra fainiai. Reikėjo savo. Šalmukus irgi. Šalmukus irgi. Šviesas irgi gali duoti. Daug fotkių, daug visko. Ir žemėlapiuksas, kuris atrodo, kad bus. Pabandysim rasti šiksnų sparniukų. Nu, davai, galėsim pamėginti. Atrodo kaip piešiukas su sparniuk. Na, jis visai jau. Jo žakiai. Nu ir ką. Visas kasybos miestelis. Statybininkai išeina, ne? Ne, einam, tai einam. Iš temperatūros tenkite, koks minus 10. Bet yra tarp plus 1 ir plus 3, bent tai prašo. Tos vėjo gūsis. Tūkstantis šešimtai kažkelės. 90-ais, ne? Gal 90-ais. Kažkas panašaus. Na, jaučiu, prieš tos 400 metų žmonės buvo daug mažesni ir čia galėjo. Be problemų eiti, ne? Žiūrėk, čia žemėlapis yra. Jeigu jau pasiklydai, eidamas to lygių tuneliu, siūlo mane bei toliau. Sakai? Ne. Nu. Taigi, mes čia pradėjome. Esame dabar čia, maždaug pusę kelio. Ir po to bus fainoji dalis. Ir žiūrėk, temperatūra čia rodo turbūt. Na. Kiek yra? Yra 2 laipsniai, nelabai matosi, bet 2 laipsniai. Farengai. Ne, farengai, Celsius. O, ir išėjom. Žiūrėk, čia da ledo gabalai. Garas eina nuo šalčio ir matosi netgi šviesa. Ten yra keliukų toliau. Viskas fainiai, kad apšiuose iš tikrųjų. Aha, bet aš esu suteikęs savotiškai tokį atmosferą. Tai, dar porą žemėlapių paanalizavimui. Nu ką. Judam, ne? Judam. Į tamsą. O va, čia turbūt buvo mini rutulėlė. Žmonės čia galėdavo kapytas, ačiū gydai. Na, ir čainiks. Čaijos biški. Čia auksą pridėdavo. Ir temdavo lauk. Tadai kažką. Auksų. O.
Gal biškį reikėtų paplauti, būtų gerai. Nebūsiu dar. Ei, jau sulaužiai. Oho, koks didelis stresas. Na, čia tokie bosai sėdė ir kontroliuoja žmonių darbus. Visi mes suprantam, kad tokių žmonių nereikia, bet jie kažkaip atsiranda darbą jas. Ale. Visi taip suprantam. Kodėl tu taip manai? Visi yra protingi. Nu, labai gerai. Tada labai puiku. Labai. Lendam tolyn, ne? Gilyn. Gilyn, žemyn, tolyn. Ką radai? Auksą. Olieliam. Tai yra aliejus. Aliejus. Užsidegi. Ir šviesų. Nu, šviesų jaučiu. Nebuvo taip labai, bet... Neprūdės, bet geriau ne, ne. Ir uždaryta. Čia tie, kas vokdavo... Pradau lobį. Čia tie, kas vokdavo auksą, uždaryta. Ooooo. Oi. Auksų ir sidabriukų dar čia. Kas dabar čia tik auksą, bet matau ir sidabrinio akmenų yra. Na, turbūt sidabro pirkdavo ir imdavo tik auksą. Na, greičiausiai. Viską buvo sunku išsivežti. Na, aišku. Dar vienas punktas. Punktukas. Į tą ledinį vandenį. Koks nelaužiu. Reikia nepatačinti. Gyvenime jaučiu būtum varveklio vadai. Gerai, reikės. Ten, ten. Eik tiesi. Ir ten labai žemiems čilovekams tą galima. O žemėlapis, kurio čia skaitas tamsusis įėjimas. Nes iš tai, kaip matėm, visur labai šviesu. Visur labai šviesu buvo. Tai čia dar tamsesnis, reiškia, bus. Eitumėm ten, kur uždaryta. Ne, bet tai bandytum iškirti atvoti. Aš šalta būtų. Jo, labai šalta. Ir vėl visą naktį vaikščiot. Panas vačias vietas. Ir pavarsi labai. Tiesa. Bet būtų tikrai nešilta. Faktas vienas. Išėjom iš tamsaus tunelio. Kalėdinis reikalas. Į kairę. Karlo šachtą varyk į dešinę. Ten žmonių ne... Čia dar dešiniu vaina. Varyk labai dešinę. Rimtai čia toks... Slaptas bučinukų spotas. Bučinukų spotas, sako. Lipam laiptys aukštyn. Jau atsidarys toj kraštovaizdys čia. Svarbu žiūrėti po kojom. Girlandų prikabinėta. Leidžios grindis, atsargiai. Nu ką, lipom toliau. Žiūrėk, čia yra keliukas, kuris nepritaikytas žmonėm. Ar jaučiu labai slidą? Nu, atsargiai. Na, aš atsargiai. Sakai? Na, kokia kūrina, aš iškiai atsispomis, pažiūrėk pirmas. Nu, gerai, tiek to. Mano dėlniko padėjimas. Dėja, princesė, nelies. Sveik toliau, princesė. Įsipūrinau, čia koks mano dėlniukas. Žiūrėk, į kopėčius įkritus, aš čia kažkada seniau. Ten...
Ten gilin turbūt eidavo lysti, bet dabar užlieta su vandeniu. Kaip prošvaistė ten viršui. Tikrai fainiai. Pareinu. Ką rodo jau ten? Kur išsip... Aš dar nepajėdino, jo. O, tai daryt su jais kažką reikėdavo. Nu ką, lipsim laiptelį, sene. Ah, daug vaiktuko ir labai statos. Negali būti taip blogai. Nu, suskaičiuok. Moki, nu pradėk skaičiuoti. Poilsio tuneliukas, ne, matau. Išėjimas ten, padar poilsėjimo tuneliukas į šitą. Nu, tai einam poilsėjimo tuneliukų. Reik praplaukti. Nėra reikalų, nemelo. Išėjimas. Taram. Ir ką mes matome? Jaučiu šilumą. Dienos šviesą. Dienos šviesą. Taram.